Taigi, sveiki visi, čia aštumas ir čia yra mano short video ir aš tiesiog vaikščiojau tiesiog su draugu mieste ir pamačiau, kad atsirado, nu, yra tokių kaip ir jelly fruits saldainių ir aš žinau, kad su tokiais daro ASMR kažkas tokio, ar nu, tiesiog tipo valgo juos ir tipo žiūri, fani yra tai žiūrėt. Tai kaip jūs manot, aš ir nusipirkau. Kad jums pamanyti, tai žodžiu, nusipirkau keturis, du jau atidaviau draugam, o du liko, va tokie, tai nežinau, bandysiu, geltoną davai. Tai žodžiu, vat. O, tai vad. Okay. Tai žodžiu, va toksai vad yra. Okay. Eina savo biškis saldus. Nu, bet žodžiu, vad. Laikinkit ir subscribinkit šito video. Surinkam ant šito video 3 laikus ir padarysiu daugiau tokių visokiausių jelly fruit challenge'ų. Jo, tai va, tai ačiū visiems, kad žiūrėjo šitą, nežinau, kažkokį video, žodžiu, šiaip žiauriai fantai ir padaryt. Jūs irgi galite pabandyti patys, žiauriai fani yra. Tai žodžiu, surinkam ant šito video 3 laikus. Ir tada aš padarysiu daugiau šitų jelly fruit challenge'ų. Tai va, toksai mano buvo kaip ir short video. Tai ačiū visiems, kad žiūrėjo ir bye bye, peace out.